Andrius Kubilius mėgsta, kad jį vadintų krizių premjeru. O nuo nepatokių klausimų jis slepiasi moterų tualete. Kartu su Rasa Juknevičiene jie du atlieka tokią švento Petro funkciją, atskiria, kurios avys teisingos, patriotės, o kurios išdavikės, tai yra parsidavė Rusui. Ir štai koks nusivylimas. Prieš gerą savaitę, kai Valstybės saugumo departamentas demaskavo tokį mažai kam žinomą Seimo narį Mindaugą Bastį, Kubilius susimovė ir prisipažino, kad ir jis sangulavo su priešu. Kaulijo, o po to ėmė pinigus iš Gazpromo tarpininkų Lietuvoje, kai jie čia tvarkė reikalus su tokiu Velioniu Bronislovu Lubiu. Žinom vardus, pavardę, žinom visą kitą. Viską išsiaiškinom. Bet tai yra ne mūsų kompetencijos klausimai ir aš čia nieko negaliu padėti ant stalo jums apie šitą klausimą. Ir įvyko, kas įvyko, tie, kurie norėjo sustabdyti terminalo statybą, kad Lietuva neturėtų terminalo, jį sustabdė. Jiems pavyko. Man labai gaila, bet jiems labai pavyko. Prisipažinimas, kad tai jis, Kubilius, kaulijo pinigų iš Rusijos įmonės, opozicijos lyderių iki šiol save vadinančiam politikui išsprūdo netyčia, kaip pagadinti orą po sočių pietų. O buvo taip. Kai Seimas svarstė Mindaugą Bašio apkaltą, žodžio paprašė Seimo antikorupcijos komisijos pirmininkas Vitalijus Gailius. Ir kaip pats mėgsta, nekonkrečiai, bet rūščiai pareiškė. Ar sisteminis atskirų politikų ir šiandien esačių Seime įsteigtų juridinių asmenų ženklus finansavimas iš schemoje įvardintų asmenų vadovaujamų, ar su jais susijusių juridinių asmenų nėra grėsmė nacionaliniam saugume? Ką? Šitą duojate, kad na, dar tik tai saulėgražos, ką mes įvardintumėm, jeigu mane pakviestų NSGK į posėdį. Tai yra ir užsienio žvalgybų įtaka mūsų politikam ir valstybės tarnautojams. Identifikavom tą Rusijos žvalgybos agentą, kuri dirbo Lietuvoje aktyviai. Buvo stebimas ir susitikinėjęs su žmonėmis. Bet čia dar toks, nu, tik tai užuomas. Ir čia viskas vyko ir susitikinėjo su kokiais žmonėm? Su politikais, valstybės tarnautojai. Čia Gailius anonsavo dar tik berestantį skandalą dėl politikų sangulavimo su dar vienu, kol kas neįvardintų Rusijos žvalgybos šnipu. Tačiau tada, sakydamas kalbą Seime per Bašio apkaltos svarstymą, Gailius ėmė ir išprovokavo atvirumai Kubilių, kuris prisipažino, jog jis, o per jį ir tėvynės sąjunga, ilgą laiką buvo penima rusiškais dujų pinigais. Šia taip netikėtai pasipasakojot 15 minučių dėl savo santykių su Vietekana. Bet aš su jumis tai nebendrauju, žinote. O kodėl? Malon. O jūs tik tai su Vajeika bendraujat ir Stoniu? Aš nebendrauju su ta žurnalistika, kuri mano įsitikinimu yra nesąžininga ir gal net ir nupirkta to Kremliaus. Kągi, pacituosiu, ką Kubilius pasakė portalui 15 minučių. Jei objektyviai tyrėte situaciją, galite pamatyti tuos aspektus, kad nepaisant to, kad mes tuo metu gaudavome tą paramą, jį buvo legali, oficialiai ir oficialiai deklaruojama, o mes netapome kokiais nors Duetekanos paramos įkaitais. Štai čia leiskite suabejoti. Panašu, kad vis dėlto Kubilius supainiojo prostituciją su meile. Verbavime, jeigu kalbam apie agentūrinį metodą, tai be jokios abejonės pagrindinis motyvacinis veiksnys yra materialinis interesas. Gazpromo tarpininkiai garsiai Duetekanai tada vadovavo toks Rimantas Stonys, kuriam konservatorius meras Kupčinskas pardavė Kauno termofikacinę elektrinę. Šia tau ir netapome įkaitais, ponia Kubiliau. Tasai Stonys labai spalvingai papasakojo, kaip Kubilius su partijos iždininku Vidžiūnu iš jo pinigus kaulijo. Pas mane buvo atėjęs Kubilius su Vidžiūnu. Pietavome, gėrėme vyną, jie prašė pinigų. Tas mūsų pokalbis apie Tėvynės sąjungos finansavimą buvo ne pirmas. Duetekana šią partiją finansuoja ko gero daugiau nei dešimtmetį, taip sakė Stonys. Čia derėtų paaiškinti, kad Gazpromas per Duetekaną pirko ne tik Tėvynės sąjungą, bet ir jos dukterinės kontorėlės, savotiškas pinigų plaviklėlės, visokius institutus bei idėjų bankus. Gazpromas mokėjo 100 000 litų, o konservatoriai atidirbinėjo. Mes tuo metu nežinojom, kad jie gaudo dar pinigų kažkokius kitus su jais surištom organizacijomis. O kas liečia Duetekaną, tai visi tiesiog juokaudavo, kad nu, šita organizacija yra pakankamai, reiškia, skupi, bet yra gudri. Reiškia, sugeba veikti dviem būdais. Vienais būdais, reiškia, likti kažkiek duoti, o kitais būdais pašantažuoti.
Gazpromui Kubilius buvo tikrai ne pirmas ir ne pats didžiausias politinis pirkinys. Prisiminkime, kad ir tokį Vokietijos kanclerį Šrioderį, kuris netekęs valstybinio posto, tiesiog perėjo dirbti į Gazpromą. Kubilius, kuris sakosi, nepatekęs į Gazpromą įtaką, gudrauja. Gavusi pinigų iš Kremliaus įmonės, konservatorių partija vos laimėjo rinkimus, iš karto ėmėsi pramonininko Bronislovo Lubio. Ir neatsitiktinai. Jie sužlugdė Lubio planą pastatyti suskystintųjų dujų terminalą savo lėšomis, kaip alternatyvą Gazpromui. Ir nupirko tokio dydžio terminalą, kad dabar Lietuva daugiausiai degina būtent rusiškas dujas. Netrukus po to Lubys staiga mirė, sustojo širdis. Mirties aplinkybės atkartoja kitas politinės mirtis žmonių, perbėgusių kelią Kremliaus interesams. Ir būtent šiame kontekste yra minima Piotro Vojeikos, buvusio KGB karininko, dabartinio dujotekanos vadovo, iš kurių pinigų kaulėjo jau Mindaugas Bastys. Kubilius bendravo su, pavyzdžiui, ponu Rimantu Stoniu, kuris buvo irgi akcininkas ten toj pačioj dujotekanoj, kaip ir Vojeika. Tai jisai bendravo prašydamas, kaulinamas ten pinigų iš jų. O jūs ko kaulijot iš jų? Nieko arba nekaulinau. Arba jie ko norėjo iš jūsų? Aš nieko. Apie ką jūs šnekėdavo? Aš nieko nekaulinau, nieko neprašiau. Vienintelis, ką aš esu, du dalykus esu paklausęs. Tai vienas, ar jie... Jeigu kreipiasi viešosios įstaigos organizacijos dėl paramos, ar svarsto tokios dalykus, tai sako, mes žiūrim, analizuojam, jeigu kreipsis, tai ir spręsim, ar teikti paramas, ar ne. Tai čia šiuo atveju konkrečiai... Dėl ko jūs konkrečiai čia... Dėl Kęstučio Smirnovo, manau, buvo toksai klausimas, tai buvo... Kęstučio Smirnovo? 2008 metais dabartinių Seimų narį. Taip, taip. Tai o ką jisai turėjo daryti? Jis turėjo sporto mokyklą. Tas Smirnovas pinigų iš dujotekanos gavo. Bašiui tai buvo pliusas, nes Smirnovas įtakingas žmogus jo Bašio apygardoje, kurioje jis nuolat laimi rinkimus. Ką tai reiškia? Mažų mažiausiai tai, kad pirkusi Tėvynės sąjungo, Gazpromo tarpininkė negavo per nagus nuo valstybės saugumo ir tik dar labiau išplėtė savo veiklą. Tai va čia įdomiausia. Tuo metu, kai buvo sukeltas didžiausias triukšmas, kad tai gali būti Rusijos žvalgybos priedangos įmonė, ir kai valstybės saugumo departamentas net atsisakė pateikti pažymas, kuriuose galėjo figuruoti politikų pavardės, galbūt... Būtų... Tas vienas iš politikų dabar prisipažino, kad tai buvo jisai. Tai va, tai 2006 metai. Bet įdomiausia tai, kad po šito triukšmo Stonį pakeitė ne kas kitas, o kadrinis KGB karininkas. Kuris buvo pavaduotojas. Tai, kuris buvo pavaduotojas, bet tai, po šito skandalo, vietoj to, kad Vojeika iš viso pasitraukti iš dujotekanos, jisai tapo tos dujotekanos vadovu ir niekam tai neužkliuvo. Dar daugiau, mano žiniomis, prezidentūra turėjo informacijos apie tai, kad Vojeika užmezgė ryšių su Viktoru Uspaskichu ir sprendžiamas klausimas dėl dujotekanos paremimo jo rinkimų kampanijos metu. Mhm. Ir ką? Ir kažkodėl tai nebuvo visiškai sureaguota į šitą informaciją. Čia prasideda pati nemaloniausia dalis. Iš tiesų, dujotekanos kaip Kremliaus interesus Lietuvoje atstovaujančios įmonės tyrimas buvo numuilintas. Ir visame tame muilinimo reikale dalyvavo ir prezidentė, kuri aršiai talkino Kubiliui ir Sekmokui, kai šie griovė Lubio planus ir stūmė Lietuvai akivaizdžiai ekonomiškai nenaudingą alternatyvą, kurią ciniškai pavadino independence, tai yra nepriklausomybė. O štai Lubys, kuris turėjo valios ir resursų Gazpromui Lietuvoje oponuoti, iš žaidimo buvo pašalintas mirties. O vat už tai man ir susidaro, ne tik mano, bet bendraujant su kolegomis, susidaro toks atitarimas, kad iš niekur nieko būna, taip aš suprantu, su širdim žmonės gali vat, vietoj Donskio variantas, bet ten rezultatė mes negavom viešoj, buvęs premjeras Lubys šalia viso kito, mes negavom viešoj informacijoj, tokios informacijos dėl jo ligos, kokios nors širdies, įdos ar ko nors tokio, ot kad viešai būtų paskelbta, kad žmogus sirgo arba įvyko staigus įvykis. Pavyzdžiui, apie Donskį mes daug girdėjom ir daug rašė. Čia yra kažkaip va taip, nu, žmogus numirė, bet va neaišku, kodėl jis numirė. Jis tai labai greitai kremuotas buvo. Povilas Urbšys prisiminė dar vieną atvejį. Visiškai toksai keistas sutapimas. Ir Lubio nelieka. Tačiau iš pradžių nelieka terminalo, o po to nelieka paties Lubio.
Aš, man sunku tikrai komentuoti šitą atvejį, bet esu girdėjęs gandus, kad vienam iš Duetekanos akcininkų buvo kilusi grėsmė jo gyvybė ir buvo įtariama, kad gali būti yra susijęs su jo konfliktu su Vojeika. Ir būtent tai buvo susijęs, sakykime, su tam tikru nu, požymį apnuodėjimo buvo. Tai, kad irgi širdelė suklausė? Nu, kažkas tai panašaus. Ta prasme, kad šitame versle, kurie figuruoja buvę ar esame specialiųjų tarnybų darbuotojai, iš Rusijos pusės, kad gali būti naudojamos įvairios priemonės pasiekti tikslų, nu, to mes negalime. Buvęs Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto vadovas, tyrinėjęs, kaip Gazpromas per Dujotekaną pirko Lietuvos politikus, vėliau buvo mūsų slaptųjų tarnybų atiduotas tam sovietinio saugumo karininkui Piotrui Vojeikai doroti. Doroti per Lietuvos teismus. Saugumas leido jam toliau tarpti Lietuvoje ir mokėti politikams. Jis mane 2-3 metus tampė, nes šitas žmogus yra labai pavojingas. Iš tikrųjų yra jo buvęs pavaldinys ar kolega ir paskui verslo partneris. Jisai yra žuvęs, irgi tas partneris verslo žuvęs. Jis matyt labai kategoriškai elgesis, nu, kaip įprasta, jų struktūros elgesis savo kolegom. Kubilius tada nukikeno tai, jog patriotinė partija buvo ilgus metus Gazpromo išlaikytinė. O šiandien sako, kad Tėvynės sąjunga rado savyje jėgų nuo to maitintojo atsiplėšti. Tai, ko jis nepaminė, yra kita riebi aplinkybė. Atsitraukę nuo Gazpromo finansavimo, konservatoriai beveik iš karto perėjo prie Rusijos elektros energijos tarpininkų pinigų. Santykiai buvo tokie geri, kad konservatoriai savo naują rusiškų pinigų donorą RAOS per Dalios Grybauskaitės inauguracijos balių pasodino prie jo stalo. O formaliai tą įmonę vadovavusio pono Jono Garbaravičiaus tėtis ilgą laiką buvo konservatorius ir dargi vadinamas neoficialiu partijos iždininku. Ar jums dar kelia nuostabą pakelti Mindaugo Bašio antakiai, kai jį baro už ryšius su Piotru Vojeika? Bet tai jūs iš viso privačiai nebendravot su juo? Aš ne kartą kartuoju. Baliui kokiam nors vestuvėse, krikštynose? Ne, taip nebuvo. Nebuvo, ne? Ne. Tai kodėl saugumas tada išskyrė jūsų šitą pažintį, o ne kitų politikų? Aš manau, kad tai yra politiškai, kada aš taip esu įsitikinęs. Mhm. Atkreipkit dėmesį, kas didžiausia vykdė puolimą. Didžiausia puolimą vykdė konservatoriai. Aš šiandieną taip tiesiai šviesiai galiu įvardinti, kad konservatoriai... Saugumas didžiausia puolimą vykdė. Nu, tai čia jau... Saugumiečiai, jūs, man pavyzdžiui, buvęs saugumo vadas, jūs įvardo kaip vaikščiančia tokia tiksinčia bomba. Jie pirmiausiai ir turėtų perspėti Seimo narį, jeigu kyla kokios tai grėsmės. Jie jūs įspėjo. Ne, šiuo atveju, kada mes kalbam apie šituos 5 asmenis, apie konkrečią situaciją, jokio įspėjimo nebuvo. Jie tą puikiai žino. Mhm. Pirmas pokalbis buvo 2017 metais, įsivaizduojat, nuo 2012 metų iki 2017 metų jokių įspėjimų. Ir čia dar vienas angulavimo su priešu epizodas. Žinia, būdamas premjeru, Andrius Kubilius padarė viską, kad Lietuva nesipriešintų Rusijos atominės energetikos giganto Rosatom planams statyti Baltarusijoje ant sienos su Lietuva atominė elektrinė. Kubilius netgi apvažiavo dviračių Astravo apylinkės ir pranešė Lietuvai melagingą žinią, jog niekas ten nieko nestato. Kalbama, kad to žygio metu Kubilių visur lydėjo Baltarusijos KGB apsauga. Ir kai Kubilius pralošė rinkimus socialdemokratams, Rosatomui reikėjo ieškoti prieimo jau prie Butkevičiaus vyriausybės. Ir jie kreipėsi į Bastį, jau ėmusi iš Vojeikos ir lengvai sukompromituojama dėl artimų ryšių su tokiu Saturnu Dubininku, verslininku, siejamu su Kauno mafija. Vienintelė problema yra ta, kad kodėl jie pasirinko jūs, per jūs eiti, išėjimą ieškoti. Matot, aš... Paprastai ieškai, tu, nu, eini per tuos žmonės, su kuriais tu turi kažkokį tai gerą kontaktą ir tada, kad, nu, kad kur pasipriešinimas mažesnis, neįnigi pas kokį nors. Šiuo atveju, manau, kad jisai vertindamas mano savybės, kaip žmogaus, aš taip manau,
tiesiog matė, kad aš, jeigu jau bus pasakyta, kad yra problemos dėl uždarimo, kad aš tikrai dėl to sirgsiu, dėl to aš pergyvensiu. Per tyrimą, kuris prasidėjo po to, kai socialdemokratai pamėgino Bastį padaryti Seimo vicepirmininku, niekas iš saviškių nedrįso jau užstoti, išskyrus Europos komisarą Vytenį Andriukaitį. O kai jūs girdit Bastį, kodėl jūs tai taip siutina? Jūs buvot įsiutęs, kai mes kalbėjom su telefonu. Visų pirma, tu žinot, nu, čia... čia aš noriu... Oi, gaila, kad aš neturiu to plakato. 34-36 metų Tarybų sąjungos plakatas buvo toks labai fantastiškas, kada vidaus priešų buvo labai daug. Taip. Ir ne tik priešų, bet špionų buvo daug. Taip. Ir buvo toks plakatas, ne baltai. Nu. moteriškė. Prie telefono. Pridėjus pirštą prie lūpų, ne baltai. Andriukaitis šiandien formuojantis Europos Sąjungos santykius su Rusija kaip Europos komisijos narys atvirai juokiasi iš Basčio apkaltos ir sako, kad šis procesas išduoda tai, kad Lietuva nesugeba ginti savo interesų ir neturi užsienio politikos. Buvo toks atvejis su grėsme valstybei CŽV kalėjimas. Taip. Ir dingo. Ir dingo. Taip. Tai buvo grėsmė ar ne grėsmė Lietuvai? Bet dingo. Dingo. Tyrė, dingo, nutingo ir išgaravo. Taip. Kita buvo grėsmė, o komisija, kuri buvo pripažinus konservatorius, teroristinė organizacija. Faktas? Seime komisija buvo pripažinus. Teroristinė organizacija. Dingo. Staiga buvo grėsmės, kada buvusi Seimo narė Loreta Graužinienė negalėjo būti ministrė. Ir bet galėjo būti Seimo pirmininkė. Bet po to galėjo tapti, nes grėsmė valstybei. Taip. Po to tapo Seimo pirmininkė. Kaip jūs aiškinate? Čia aš norėčiau tik dar kartą pasakyti. Mano gilių įsitikinimų. Tai yra be galo žemo Lietuvos politinio, kultūrinio lygio atspindys. Čia yra audra stikliniai. Pone Andriukaiti, jūs irgi gavote spriktą iš prezidentūros, jūs buvote apkaltintas, kad kaip jau eurokomisaras dirbate Rusijai. Ir pradėjote ten atskirus ten... Aš tiesiu šitą darbą. Aš tiesiu dialogą su Maskva. Aš tiesiu šitą reikia pasakyti. Ir man reikia tęsti dialogą su Maskva, nes mes turim bylą pasaulio prekybos organizacijoje. Mes laimėjom tos bylos didelę dalį, nes mes turime išspręsti kiaulių maro problemas. Mes turime išspręsti Lietuvos kiaulienos eksporto problemą, ne tik Lietuvos, bet visos Europos Sąjungos. Aš turiu be galo daug darbo barų, kuriuose reikia su Rusais bendradarbiauti, o kaip kitaip. Iš ties galiu pasakyti visų pirma nuoširdžiai. Rusija buvo, yra ir bus mūsų kaimynas. Sunkus, prieštaringas, visoks, su įvairiausiais dalykais, bet buvo, yra ir bus. Andriukaitis pabrėžė, kad politikų parsidavinėjimas Gazpromo, rusiškos elektros perpardavinėtojams ir tų parsidavėlių gaudimas bei skelbimas tautos priešais nėra užsienio politika. Tai jūs dabar šnekat kaip tikras vatnikas. Kaip agentas. Vatnikas. Tvarkoj, čia žinot, vatnikas man yra labai geras rūbas, nes aš Sibire gimęs, gulaguose buvęs, aš žinau, kiek žmonės su batuvkėm gelbėjasi nuo šalčio. Taip kad ramiai, tik nereikia mūsų gazdinti, kaip pasakytų publika. Ir čia eurokomisaras atsivedėjęs skylę ant ausį pačiai Daliai Grybauskaitei už tai, kad karinga vidaus priešų paieška įdangsto savo, kaip pareigūno atsakingo už Lietuvos interesų gynimo užsienyje, neveiklumą. Manau, kad reikia atsižvelgti žmonių psichologiją. Žmogus, kuris nuoširdžiai tikėjo komunizmu, nuoširdžiai dėsti marksizmą-leninizmą, nes politinė ekonomija yra sudėtinė marksizmo-leninizmo dalis. Tik tegul man nepasakoja, kad jinai politinė ekonomija kažkas atskiro. Tai buvo sudėtinė marksizmo-leninizmo filosofijos dalis. Darė politinę karjerą komunistų partijoje ir net ilgai liko LKP
tam flange, kuris po to tapo LKP-TSKP. Po kovo 11. Nebejotinai, kad tas psichologinis sindromas turbūt savo įtaką daro. Nes visą laiką... Jaučiasi kalta ir primeta savo, mums visiems. Visą laiką turbūt tai daro tą įtaką tiesiog žmogaus sprendimams. Nes sena labai išmintis nuo vieno kraštutinumo iki kito kraštutinumo dažnai būna tik vienas žingsnis. Tiesa, pačioje pradžioje paminėjau dar vieną šventą vardą – Rasos Juknevičienės. Tai žinote, koks klausimas priverčia ją kone staugti ir taškytis? Paklauskite, ar jos brolis vis dar varo logistikos biznį Rusijoje. Ir dar paklauskite, kaip tokį biznį galima varyti be Putino Rusijos valdžios pritarimo. O po to paklauskite, kas mainais Juknevičienė? Mano brolis niekaip nebendradarbiauja, net neturi jokių ryšių. Verslą. Neturi. Nebeturi jau? Neturi, niekada neturėjo Rusijoje verslą. Per tranzitų neina jo, kurgi neįdžiūrė? Tai daug kas važiuoja, geležinkelis. Aha, o ten nereikia kažkokios taip paramos? Mano brolis neturi jokių ryšių su Rusija, su Putinu ir su mano darbu. O nevažinėjai jisai ten, kaip jisai organizuoja tą visą tranzitą? Nežinau, klauskite jo paties. O jūs jo niekada neklausiu? Tikrai neklausiu, mane mano darbas. Jam nekilo dėl jūsų pozicijos, absoliučiai, mes visiškai, mes esam absoliučiai vienminčiai. Baisu ir būtų dar baisiau, jei Lietuvoje nebūtų tokių žmonių, koks yra Aušros Laurikienės reportažo herojus. Pamenat, praėjusiu metu rudenį lankėmės Amatėme, kur latvės Aivars Virbulis sukūrė tikrą rojų žemėje. Panašu, kad nežinia, po kelių metų, gal po 5, gal po 10 ir netoli Šiaulių atsiras lygiai toks panašus kampelis. Prieš 15 metų Latvijos istorinėme Vidžemės regione kartografo latvio Aivaro Virbulio rankomis pradėtas kurti stebuklas daugelį priverčia šią vietą pamilti iš pirmo žvilgsnio. Idiliškoje Amatsiems gyvenvietėje kalvų ir vandens apsupta prabanga dera su neapsakoma ramybė. O norintys čia apsigyventi, turi ne tik gerokai patuštinti banko sąskaitas, bet ir paklusti griežtoms čia galiojančiams taisyklėms. Nestatyti tvorų, netriukšmauti ir jokių būdų šuns nerišti grandinę. Kaimo kūrimo idėja užsikrėtęs lietuvis Rimas juokauja, kad Deivių kaime tokių griežtų taisyklių nebus. O ir namą bus galima įsigyti gerokai pigiau, negu už milijoną eurų. Čia buvo didžiulė luoma. Dabar vat, čia yra sukelta kažkur tai apie 10 metrų. Pasikeitė gerokai viskas. Taip. Čia apie pinigus mes čia nekalbam. Čia yra tiesiog yra gražu ir tiek. Rimas su žmona Rita prie šio projekto darbuojasi jau gerą dešimtmetį. Kaip ir latvis Aivars, taip ir lietuvis Rimas viską pradeda nuo kraštovaizdžio formavimo. Štai ir judvėjų su žmona rankomis sodinamas parkas pavadinimu Deivių lapelis, kuriame jau stūkso 1000 ąžuolų ir dar 4000 kitų medžių. 9 takai iš viso turi būti ir jungtis į krūvą, į šitą kalnelį. Nu ir gausis toks Deivių lapelis. Kodėl būtent Deivių lapelis? Kodėl jūs būtent tokią schemą pasirinkote? Nežinau. Tiesiog čia dronų jokių nebuvo. Aš užslipdavau ant to kalno. Žmona Rita nubėgdavo į apačią. Aš pasižiūriu iš akies liniją. Kalam koliuką. Nubėgu, paimu 5 metrus. Į tą pusę 5 metrus. Reiškia, vieną liniją darėm 5 valandas. Vėl į kalną, ir tai pirmyn gal, tai va, čia yra iš akies padaryta viskas. Čia nėra jokių matavimų, jokių nieko, viskas iš akies. Tik tai išskyrus pats tikslumas yra, kad takai yra grinai 5 metrai, būtent kiekvienas ąžuolas. Keliaudami į išpuoselėtą parką, kuriame ošia net 5000 medžių, staptelime ant to kalnelio jungiančio visus takus. Rimas pabrėžia, kad ir šią erdvę ąžuolai juose nebe priežasties, o visi skaičiai susiveda į magišką devynetą. Harmonija vyro ir moters. Tiesa, Rimas tikina, jokių magiškų užmačių su žmona neturėja. Esą visi takai skirti bėgiojimams ir harmoningiems pasivaikščiojimams. Net ir tvenkinyje jie abu maudosi ištisus metus. Aš pradžioj nesimaudžiau tvenkinį, tai bet kada lydėdavau visą laiką Ritą maudytis ir pavydėdavau jos indėniško kūno spalvos, kada jinai išlipdavo iš vandens. Pavydėjau. Aha. Ir dar tada rūkiau stipriai ir pradėjau. Dabar aš irgi bėgioju su jai į krosus ir maudomis, tai kažkur tai jau gal 20 metų. Girdėjau tiek pasisvajonių. Tiesiog milijonai minčių ir pačių gražiausių.
Ir buvo, aišku, labai įdomu, kažin kiek jis įgyvendins, kažin ką jis padarys. Ir taip mes susipažinom ir jau įsivaizdavau, kad tai yra tiesiog mano antra pusė ir tai yra vienas vienintelis nepakartojamas ir kito niekada negali būti. Tai pradėjom kartu gyventi ir, nu, vat ir pridarė jisai. Aš buvau toks darboholikas, nu, kad žiauru. Tai visą laiką, o ten reikėjo medituoti, daryti praktikas, kvėpavimus, taip toliau. Aš galvau, išdurinėsiu tikriausiai, nu, tiek laiko sugaišti. Nu, ir paskiau gausi taip, kad kuo daugiau, ir kaip ten jisai užsiminęs yra, jeigu žmogus neturi laiko, turi laiko, jam reikia medituoti pusę valandos. O jeigu žmogus neturi laiko, tai jam reikia medituoti 3 valandas. Čia buvo visa apleista žemė, vieni kietinai. Dabar kažkada ūkininkas sakė, uždyka nebūčiau jėmis to žemės. Nu, mes pavertėm kažkom tai gražiau. Panašu, kad viskas, ko imasi visuomet optimistiškai nusiteikęs Rimas, pasiseka. Jis beje pirmasis Šiauliuose buvo įkūręs ir sekso reikmenų parduotuvę. Kaip šiandien jis pasakoja, būtent šis verslas ir leido save skirti darbui su ąžuolu, negalvojant apie tai, kad šiandien ant stalo gali ir nebūti duonos. Nu, domėjusi, man domino buvo būtent erotika. Bet erotika tai reiškia, tai nereiškia, kad man reikia daug moterų dar kažkui. Čia apspieva visiškai, kai čia sako, vat, o aš labai sako, pasiekęs, vat, turėjau tiek moterų, arba moteris, va štai jau vyrų, pieva visiškai. Reikia pažinti vieną moterį arba vieną vyrą. Čia yra pagrindinė taisyklė. Sugalvojau, atidariau sekšopą. Ilgai važinėjom, nuvažiavau Radviliškį, žiūriu, kainos didelės, o paskui atsitiktinai nuvažiavom kažkada tai su draugais į Tartu, atrodo. Ir žiūriu, kad ten 50% viskas pigiau. O, sako, reikia atidaryti. Ir toksai pas mane, aš pezęs esu toks momentais, kadangi užėjo ir darau. O vaikai ateidavo žiūrėti žaisliukų visų čipinių, o čia paprasta, kaip 3 kapiek. Žiūrėjom, kaip žiūrėti visą tai. Čia mes su vulgarin galim labai viską greitai. Man verslas kom padėjo, kad aš galėjau, tada samdžiau pardavėją ir aš galėjau ramiai savo drožti savo baltus. Tai jau, kol klostėsi seks šopo verslas, jūs tuo metu taip, jau drožėt? Taip, aš tada bandžiau, va, čia visi tie dalykai ir lama lengvai gimė. Kadangi tada sakydavo, kaip sako, batsiuvys be batų, tai aš su batais tik dėl to, kad man, sakykime, tos parduotuvės dėka, aš įsivažiavau, ir pagavau kampą, kaip reikia tą baldą gaminti. Tačiau grįžkime prie kūrimo Deivių kaimo. Rimas neslėpia, kad jau netrukus čia turėtų išdygti itin įdomus ir unikalus sferinis namas. Jis stovės greta štai šio, taip pat akį jau iš toli patraukiančio pastato. Daržovinės, kurioje žiemą ir vasarą tvyros nuolatinė, vos 5 laipsnių temperatūra. O čia dabar, va, kad būtų aiškiau, tai tas... Čia tik tai nėra išbaigta čia iki galo. Mhm. Tai... O ką reiškia daržovinė paskirtis čia rūsys? Jo. Čia yra va, tušė vidurys jisai. Tai čia bus toks kaip ir šaldytuvas. Šaldytuvas. Vienas šaldytuvas, o kitas šaldytuvas, va čia bus vaisiams. Vaisiams. Taip. Daug vaisių žada sukaupti? Ne, tiesiog... nu, gal vyno rūsys, gal dar kas nors. Kaip ir latvis Aivars Virbulis, taip ir lietuvis Rimas Navickas, sako, jau formuodamas kraštovaizdį žvelgia į priekį. Jau šiandien jis mato, kur galėtų stovėti vienas ar kitas namas. Sako, vietos čia atsiras ir 6 vaikams, ir ramybės gamtos prieglobstyje ieškosintiems žmonėms. Sekantis namas gali stovėti ten, ant anokų. Sekantis gali čia. Paskiau, dabar yra prie nuotvenkinio, dar vienas. Toliau vat, yra pelkė, šitą aplinkų pelkę galima iškasti irgi didžiulius tvenkinius padaryti, vidury yra pusėsalis, ten gali. Paskui yra pilna, nu, aišku, ne mūsų žemė, bet tai visas kaimas gali plėsti, čia yra labai daug. Tai kaipgi atrodys tie unikalūs ir išskirtiniai namai? Rimas sako, savo jį jau susiprojektavęs. Iš pradžių norėjęs statyti šiaudinį namą, vėliau jis sugalvojo, kur kas įmantresnį variantą. Sferinis namas, būtent va, čia yra, sakykim, tai yra... Jeigu taip į pietus, tai yra pietinis langas, tai yra 3 metrai aukščio, 10 metrų ilgio, ovalus langas. Įėjimas iš rytų pusės čia. Čia vonios kambarys, mėgamasis vienas, mėgamasis antras, virtuvė ir didžiulis kambarys. Čia garažiukas, garažas, sakykime, su malkiniai su garažu. Viskas. Tai yra sfera, visiškai, visiškas kupolas. Jisai pagamintas yra
įstiklo plošto armatūros. Metalinė armatūra netinkama namui dėl vienos priežasties, kadangi susidaro šarvas ir jokia energetika iš kosmoso nepareina. Čia yra grubiai. Ir koks namo plotas bus bendras? Čia dabar yra 17 metrų toje vietoje, o čia 21. Ir jūsų visa šeima persikelsi ten gyventi? Nu, ne visa šeima, čia tiesiog mes galvojam dviese su žmona ten išvažiuoti, kadangi mūsų vaikai praktiškai jauniausiai yra 18 metų. 52 Rimas juokauja, kad reikės erdvaus namo ir galingoms kolonėlėms, kurias jis taip pat sukūrė savo rankomis. Štai, 140 kg svorio ir 1,80 m aukščio gražuolės. Pasirodo Navickų šeima, iš Šiaulių atsikėlusi į netoliese esančius Bubius, namuose neturi nei vieno pirktinio baldo. Viskas, nuo virtuvinių baldų iki krėslų ir lovų, pagaminta iš ąžuolo. Paties Rimo. Nu, vat šitas stalas. Jis dabar visiškai nesipaišo, sakykime, mano stilistika. Bet vat čia buvo tiesiog 0,3 kubo ąžuolo suklijuota. Per klaidą padaryta čia per skilo vien dėl to, kad per tam pridėjau. Kadangi jis vaikšto ir viskas, nu, tai... Bet jisai tvirtas laiko, gerai. Man pirmoji eilė buvo tas, kad praktiškumas numeris vienas, praktiškumas. Reiškia, automatiškai virtuviai turi būti aptakios formos, jokių negali būti stačių kampų, jokių ten įfrezavimų, kad ten dulkės kauptųsi, taip toliau. Numeris vienas, reiškia, tada turi būti kažkas aptakaus. Ir dar vienas dalykas, tai yra biški domėjus feng shui, ir kad tai turi būti, nu, kažkas plastiško. Ir šiaip taip. Su žmona pasitarėm, sako, bandom. Pabandęs menininkas nebegalėjo sustoti. Sako, nie, nesuskaičiuotų, kiek jau visko yra pagaminęs. Štai dar vienas kūrinys – antihemorojinė kėdė, ant kurios, kaip sako, kūrėjas galima sėdėti net ir 10 valandų, o nepaskaus nė vienos kūno dalies. Man tai labiausiai patinka tas išgaubimas, ta prasme, tas toksų kalnelis vidurinių. Atrodo, grinai pritaikyta žmogaus kūno linijoms. Nu, tikrai patogu. Ir tekstus būtų patogu pasirašyti. Taip ir svečiavomės nuo vieno krėslo ant kito. Ant kiekvieno Rimas patarė atsisėsti, patogiai įsitaisyti. Atskleisime, kad vieno tokio kaina prasideda nuo 1000 eurų. Tačiau meistras įsitikinęs, turtingi gali leisti savo tokią prabangą. Įsigyti ilgamžius baldus, kuriuos vėliau lyg palikimą galima palikti ir ateities kartoms. Jungčių yra viena. Čia aš dabar dėjau visokią medieną, ir čia ne tik ąžuolas, bet čia dar yra ir guobai, taip toliau, ir nekreipiu dėmesį. Įdomu, čia buvo pirmas blynas, kaip pagaminti krėslą be jungčių. Tai vat, reiškia, šita dalis yra 35,7 laipsnio nupjauta ir šita dalis, viskas. Jos sujungtos yra su dygiais specialiais tokiais, nu, o toliau viskas prijungta su masė, su kliuta. Čia vat nėra kojose jokių jungčių, čia viskas yra iš vien. Lygiai tas pats, va, pavyzdžiui. O jis toks platus, čia taip specialiai sugalvota, kad, nu, taip plačiai, nes, va, tarkim, kai atsisėdi, tai čia jau taip labai karališkai, kaip sostė. Taip, bet dabar mes galim, sakykim, čia židinys, krosnelė dega, galima koją šį susikelti, galima pasitraukti, galima čia naikojus pasidėti. Kėdutė. Nu, fantastika. Tieskime ekskursiją. Kągi dar gražaus pagaminęs auksarankis iš Bubių. O! Tai yra, jeigu bus... Netidaroma, reiškia, bus viskas ant viršaus. Jeigu atidaroma, tada viskas gerai. Labai puikiai apgalvota, paslėpta lobių skrinelė. Taip. Ir tvarkinga, ir viskas, nu, tai va, savo vietose. Nu, paskui vieni iš pirmųjų blynų, tai yra... Va šitie. O! Bet aš jų daugiau negaminau ir nebegaminsiu. O kodėl? Aš jau buvau susidomies, va, būtent maisinkais, kažkas va į tą pusę indieniškais motyvais, nu, ir kažką bišiuko, va, taip ir gavosi tas komplektėlis. Čia yra dar vieno vaiko mėgama lovytė ir 5 cm čiužinys. Tai tiek, kad dabar jinai tokia. Tokia. Ir kosmetinis talelis žmonai pagamino? Ne, žmonai, dukrai. Dukrai. Tai viskas išvažiuoja. Nu, aišku, čia nepadaryta, kad būtų užsidengto, da, kas nors, bet tai... Yra viena iš dukrelių, kuriai labai patinka tas menas. Menas patinka ne tik vaikams, bet ir žmonai rytai. Mokytoja dirbanti moteris sako, kad po pirmų nesėkmingų santokų jie kasdien džiaugiasi atradę vienas kitą. Moteris sako, kad kai ji šalia, tai net ir vyrui lengviau darbuotis. Į dirbtuvės čia šalia ir dar per langą susimatom.
kuo aš mažiau iš namų išeinu, tuo jam geriau, jam reikalingas žmogus, kažkoks palaikymas, kažkoksai, nežinau koksai, bet kaip suprantu, jeigu aš namie, tai jam gerai ir sekasi, bet kuo aš daugiau išeinu, tuo jam liūdniau ir blogiau, aišku. Ar klausia jūsų patarimo, jūs vis tiek pirmoji vertintoja esatų visų darbų? Taip, ne tik reiškia vertintoja, bet ir pačioj pradžioj jau procesas, kaip prasideda mintis, kaip gimsta, ką čia sukurti, ką padaryti, jau tada klausia. Jau tada tas bendrai aptariam ir kaip pasako, kaip tau atrodo, vat aš dabar taip sugalvojau. Nu ir aš aišku ten prigalvoju dar kažkaip. Ir per abu visą laiką išeina visai trečiaip, visai kitaip. Nei jis sakė, nei aš, bet vat kažkaip gerai. Apie kraštovaizdžio kūrimą, baldų drožybą, garso aparatūros gamybą, erotiką ir tarpusavio santykius Rimas sako galintis kalbėti valandų valandas. Tačiau svarbiausia, kaip tikina ir jo žmona, yra žmogus, kuris per gyvenimą tave lydi. Nes Navickai net ir po daugiau nei 40 metų kartu sako atrandantys laiko vienas kitam, romantikai ir bendriems projektams. O politika, vaikžudystės, grupės nelaimės ir tragedijas jie nustumė į šalį. Ne dėl to, sako, atėjome į šį pasaulį, kad kasdien gertume blogį ir kitų nuoskaudas. Svarbiausia – mylėti save, savo antrąją pusę, dirbti mylimą darbą ir niekuomet nestovėti vietoje. Tikimės, kad Navickai nesustos. Jie jau pažadėjo, kad pastačius pirmąjį namą Deivių kaime, patriotų laida būtinai sulauks kvietimo pasisvečiuoti. Tesinys po reklamos. Viskas. Kai žiūrėdami reporterį vėl nejučiomis imsite rinktis daiktus ir bėgti iš Lietuvos, prisiminkite, kad ne vien kubiliais grįstas mūsų tėvynės gyvenimas. Viso gero.